Noriu pristatyti mūsų tą nepaprastą testą, tai yra imunologinis testas, cheminis testas, nustatyti slaptam kraujavimui žmogaus žarnyne išmatose. Jį sukūrė šitą testą šveicarų kompanija Lobeck Medical. Tai šitas testas, MediSmart, jį rekomenduojama naudoti žmonėms, kurie sulaukia yra 50 metų ir vyresniems, aišku, savaime. Ir jauniems žmonėms visiems, kurie savo šeimos giminaičių rate turi arba turėjo sergančius žmonės vėžiniais susirgimais. Trečia grupė išskiriama yra visiems žmonėms, kurie skundžiasi virškinamojo trakto sutrikimais. Yra testo pagrindinė kasetė. Pasidedam horizontalioje padėtyje. Taip pat yra plastikinis mėgintuvėlis, kuriame yra reagentas. Kamštelį atsargiai atsukam, išsitraukia lazdelį, spiralinė lazdelė, kurios pagalba paimamas mėginys. Su ta spiraline lazdele mažiausiai 6 vietose švelniai įbedžiam, bet kad ant tos spiralės neliktų daug išmatų, nes tada testas bus neteisingas. Ir vėl uždarom šitą plastikinį mėgintuvėlį ir tokią kryptimį, kaip aš dabar rodau, reikėtų porą minučių plakti. Kai pamatom, kad yra tirpalas vientisas, tada nusisuka dar papildomas vienas dangtelis, pasigamina iš to mėgintuvėlio pipetę simpatišką. Ir tada į testą užlašiname į duobutę mažiausiai 3 lašiukus. Na ir rezultatą turime stebėti per 5 minutes. Jeigu išryškėja 2 rausvos juostelės, vadinasi, testas yra teigiamas. Jeigu viena juostelė, testas neigiamas. Įtarimo, kad mūsų žarnyne kas nors ten jau pradeda gyventi, kol kas neturim.